teisė įsitraukti į visuomeninį ir politinį gyvenimą. Tai žinia visiems politikams, valstybės tarnautojams ir žurnalistams. Politika daro didelę įtaką mūsų kasdieniam gyvenimui. Politinės partijos egzistuoja tam, kad tarnautų savo narių interesams. Piliečiai gali daryti įtaką politikai balsuodami, prisijungdami prie politinės partijos arba patys tapdami politikais. Tačiau tokie siekiai akliesiems ir silpnaregiams yra sudėtingi dėl prieinamumo kliūčių, su kuriomis dažnai susiduriame. Teisė dalyvauti viešajame ir politinėme gyvenime yra įtraukta į darnaus vystymosi 10.2 tikslą ir Jungtinių tautų neįgaliųjų teisių konvencijos 29 straipsnį. Turime teisę balsuoti slaptai ir balsuojant gauti mūsų pačių pasirinkto asmens pagalbą. Mes turime teisę kandidatuoti rinkimuose, eiti pareigas ir atlikti visas viešasias funkcijas visais valdžios lygmenimis. Tačiau mums reikia jūsų pagalbos, kad ši teisė būtų užtikrinta. Užtikrinant, kad balsavimo procedūros, priemonės ir medžiaga būtų prieinamos bei įtraukios, atitinkančios regos negalę turinčių rinkėjų poreikius. Aktyviai dirbti, kuriant įtraukę aplinką visiems, kad neregiai ir silpnaregiai būtų skatinami dalyvauti viešajame gyvenime ir politinėje arenoje. Prašome dalytis šiuo vaizdo įrašu ir padėti mums didinti informuotumą apie regos negalę turinčių žmonių teisę aktyviai dalyvauti viešajame ir politinėme gyvenime. Norėdami gauti daugiau informacijos, susisiekite su LASS www.lass.lt Europos Aklųjų Sąjungos EBU nare. Šį vaizdo įrašą remia Europos Aklųjų Sąjungos Teisės, Lygybės ir Pilietiškumo programa.